Alytaus rajono Užubalių kaimo bendruomenė jau penktąjį kartą rengia vasaros uždarimo tinklinio turnyrą, į kurį sugaižė apie 50 sportininkų ne vien iš Alytaus miesto ir rajono, bet net ir iš Marijampolės bei Kauno. Žaidėjai burtų keliu pasiskirstė į 12 komandų, kurios rungtyniavo dviejose Užubalių kaimo įrengtose aikštelėse. Čia netrūko juoko, sportinio azarto, puikios nuotaikos ir žinoma tikėjimo, kad ir kitame čia pakviesti būtinai suvažiuos šauniai praleisti laiko. Šiaip pirmą kartą aš, bet šeima, visi draugai dalyvavo pernai, buvo labai sužavėti ir atmosfera, ir draugiški visi, ir pats varžybų formatas labai geras. Labai šaunu praleisti laiką kartu su tinklinio visuomenė, kadangi jau vasarėlė baigėsi ir čia toks kaip atsisveikinimas su vasara, labai šaunus turnyras, ačiū organizatoriam labai ir visiems dalyviam, kad nepatingėjo šį puikų sekmadienį atvykti čia į Užubalius. Kuo toliau, tuo daugiau sulaukiam žmonių ir tas turbūt užveda visus ir tiesiog yra paskata daryti vis daugiau ir daugiau ir daugiau ir vis plėsti tą turnyrą. Visiems atvykusiems sakom, kad pas mūsų Užubaliuose startinis mokestis yra graži, plati šypsena. O viską kitą pasirūpinsime patys. Pernai pamenu labai skanis riba buvo berods, tai tikimės gal ir šiemet kažką paragausim. Jo, tai labai fainai iš tikrųjų, tai džiaugiamės, kad tai yra ir linkime toliau išlaikyti visą šitą reikalą. Danielius net naujienų portalas kviečia žiūrėti pačių įdomiausių video reportažų.